kažkaip, na, iš tikrųjų, rytietiškai suprantama žodžio laisvė ar teisė turėti savo nuomonę, ją viešai reikšti, kur vyksta mano minėtas sugrįžimas į liūdnas LSSR tradicijas. Mums vyresniai kartai gerai pažįstamas iš savo patirčių. Tai ir jūs jau minėjote apie tas tam tikras ideologinės sienas, ribas, ribojimus. Ir čia ta be abejo Monikos Garbačiauskaitės Budrienės siautėjimas Vilniaus universitete, tai yra apraiškėtos vadinamo leftizmo. Žiūrėjau šiek tiek tą internetinį įrašą, už kurį atrodo vėlgi tai paradoksaliai docentė Mažylė buvo apkaltinta. Taip, kad paviešino. Kad paskleidė, paviešino asmeninius duomenis, bet čia gal iš tikrųjų yra ir geras ženklas, nes atsirado toks jausmas, kad žmonės pamatė, kaip jie atrodo viešumoje ir kaip gali būti vertinami visuomenės tarsi susigėdo. Nes tas puolimas buvo toks jau labai, labai toks komjaunuoliškas, kunveibiniškas, prisimenant tą komunistinę Kinijos patirtį, kas mane pasirodė netgi bjauriau už tą patį docentės Jolantos Mažylės užsipuolimą, tas toks, tiesioginis, netiesioginis, bet jaučiamas studentų skatinimas skūsti. Dar viena ta buvusio to sovietizmo ar visų totalitarinių režimų vadovėda iš tokio žmogiškai labiausiai atstumiančių apraiškų. Taip. Tas skatinimas kažką apskūsti, įduoti dėl pažiūrų, dėl netinkamos televizijos aplankymo ar dėl nepriimtino kažkokiai tenai valdžios sroviai pasisakymo ar požiūrio išreiškimo, tai labai gaila mūsų jaunimo, kuris yra tokiu būdu demoralizuojamas, degraduojamas, aš net galvoju, kaip tai gali įvykti, bet ko gero galima taip šiek tiek psichologiškai, istoriškai tą suprasti, mes tai esame išgyvenę, kokia buvo iš tikrųjų nelaimė, tas tarpusavio skundimas ar valdžios beveik taip oficialiai palaikomas skatinimas stebėti vieni kitus, įdavinėti, skūsti ten, kartais siekiant tokių grinai egoistinių savanaudiškų tikslų, skūsti dėl pažiūrų ar ten bažnyčios lankymo ar kažkokio netinkamos valdžiai minties išsakymo, žinom, kiek buvo sulaužyta žmonių likimų dėl to. Pas mus tai dėja vėlgi, man atrodo, nusikalstant tam gelbstinčiam viešumui, kaip Kristus iš tikrųjų tikriausiai viena iš gražiausių yra Evangelijos tiesų, Jono Evangelijoje, kur pasakyta, tiesa padarys jūs laisvus. Ir mes tai patyrėme sąjūdžio išsilaisvinimo laikotarpį, kada tiesiog taip apčiuopiamai išgyvenome, kaip sakykime, Molotovo-Ribbentropo protokolų atskleidimas, kaip sudrebino visuomenę, gal net mūsų pačių lietuvių daugumos pakeitė sąmonę to vadinamo laisvanoriško įsijungimo į Sovietų sąjungą požiūriu ar valstybingumo atstatymo požiūriu. Tai nemaloni okupantams tiesa viešai paskelbta iš tikrųjų padarė mus laisvus. Ir arba Gnevičiūtės Lietuviai apie Laptevų jūros ir tremtinių. Ir kai dabar bandoma tą viešumą įvairiais pretekstais riboti ten, aš vis tiek seku tai, kas vyksta nuo pat atgimimo laikų Rusijos informacijoje erdvėje lyginu su tuo, kas vyksta Lietuvoje. Ir va taip vėlgi tas liūdnas sutapimas, tas KGB archyvų ar tam tikrų žinių įslaptinimas pas mus. Ir Rusijoje berods 100 metų buvo karo metų ir pokariniai archyvai įslaptinti. Tai dažnai pagalvoju,
ką jie ten slepia. Ir ta mintis, žinot, kokią tragediją ištiko antro pasaulinio karo metais Rytprūsius, koks ten buvo vykdomas genocidas ir pasityčiomas iš gyventojų, taip ne čia mintis ateina, ko gero ten jų archyvos yra tokių dalykų išlikę, kad net dabar prie Putino valdžios jie negali net visuomenė ar istorikams, ar tuo labiau kitų šalių tyrėjams leisti prieiti prie šitų archyvų. Tai va, tai viešumo stoka iš tikrųjų pavergia visuomenę ir ką turime slėpti mes, jeigu bijom arba bandoma riboti viešumą. Tarsi atsisakome na to pagrindinio mūsų ginklo ar priemonės, kuri kažkada atvėrė duris į laisvę. Bet čia tas, žodžiu, ribojimas ateina ne tik tai rytų palikimas, bet ateina ir iš vakarų dėja. Tai at, Monikos Garbačiauskaitės budrinės siautėjimas Vilniaus universitete, tai iš karto priminė, vadinamą, leftizmą ir kultūrinį bolševizmą arba politinį korektiškumą, kuris pirmiausia pasireiškė to, žodžiu, cancel culture įstumimo, užčiaupimo, pašalinimo kultūra vadinama. Ir jeigu dabar žmogus viešai pasakai, kad vis dėlto Dievas sukūrė vyrą ir moterį, o ne du vyrus ir ne dvi moteris, jeigu pasakai, kad, žodžiu, šeima ir partnerystė arba socialinė sąjunga tai yra du skirtingi nesulyginami dalykai, tai iš karto tampi... Anglakalbiai čia taip, taip dailiai išmaikščiai pasišai pasako, Dievas sukūrė Adomą ir Ievą, o ne Adomą ir Styvą. Ja, taip, ten rimuojate anglų kalbą. Ta žinau, vat, kalambūra. Tai vat, ir taip, bet tada iš karto tampi, gali būti apipiltas nuo galvos iki padų purvų, gali būti išvadintas homofobu arba net neapykantos kalbos skleidėjų ir taip toliau. Ir tai iš tikrųjų yra vėlgi, na, tampame tokie, žodžiu, bijaisi kalbėti viešai, nes gali. Čia mūsų tam tikra drama, kad jeigu anksčiau tais mūsų išsilaisvinimo ar net pogrindinio pasipriešinimo metais mes galėjome gintis prieš rytų despotiją, apeliuodami į vakarus ir tuometinė ta tokia, sakyčiau, dar gana sveiko proto ribose vakarų žmogaus teisių gynimo politika atitiko mūsų. Taip. Lietuvių kitų pavergtų tautų išsilaisvinimo interesus. Tai dabar mes matome iš vakarų, kai rytai gręsia tą savo tokia imperinė karinė despotija. Despotija, ką matome vykstant Ukrainoje, bet vakarai dėja vis labiau atrodo palinksta po tą neomarksistinę vadinamą leftistinę ideologiją, vėlgi tampančią vos ne vienintelę tokią legalią ar visiems privalomą ir jais daugeliu atžvilgių nebegalime tai. Tai priemtis, kaip priemėmės anksčiau. Čia irgi turbūt mūsų tas ginčas su viena ideologija skiepiančiais valdančiaisiais, kai bandome kritikuoti tą, na, tokį, na, aiškiai pastebimą nuomonių įvairovės ir tradicinės demokratijos atsisakymą vakaruose, mums taip pat prikišama, kad mes stojame prieš vakarų vertybės, taigi esame Putino pusė ir panašiai. Tačiau tos vakarų vertybės, matome, dėja vis labiau tampa vienos ideologijos vertybėmis, kas, man atrodo, tokiai tradiciniai vakarų demokratijai, į kokią mes veržėme su sąjūdžiu gana smarkiai prieštarauja. Nes būtent tai, ką sąjūdis ar net ir Lietuvos ginkluotasis pasipriešinimas, apeliuodamas į vakarų palaikymą, suprato, kaip tas vakarietiškas demokratinės vertybės, tai ir buvo nuomonių įvairovė, pluralizmas, teisė išsakyti tai, kas nepriimtina, arba
kam nepritarė kokia nors esamoji valdančioji grupuotė, dabar matome, kad tai, kaip ten vaizdžiai sakant, kaip vienas iš išeivijos poetas sakė, tirpstant kaip ledo lytį mūsų akyse, ir atrodo, kad pati vakarų visuomenė, na tie bent jau jos ta tradicinė laisvės ar demokratijos samprata ginančios visuomenės grupės, dažnai, sakykime, yra ten krikščioniškų pažiūrų tikintys žmonės arba tiesiog tą tradicinį liberalizmą, tai yra mažesnį valstybės kišimas į verslą, į privatų žmonių gyvenimą ginančios piliečių grupės, jos vakaruose taip pat nelengvai kovoja už šitą tradicinę vakarietišką civilizaciją, matome šiandien.